Labas vakaras. Andriaus Tapino inicijuotas skaidrinam akcija rimtai įsiubavo Lietuvos politinį laivą. Didžiausios valdančiosios Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos lyderis Gabrielius Landsbergis praėjusį penktadienį, reaguodamas į skandalą kilusi dėl savivaldoje naudotų lėšų, pasiūlė Seimui pasileisti ir rengti naujus rinkimus. Tiek opozicija, tiek kai kurie koalicijos partneriai nesupranta, kaip susijusi savivalda su Seimu ir kodėl nevyriausybė turi prisimti atsakomybę, jei skandalas palietė net tris jos narius. Panašu, kad Seime jau rytoj bus teikiamas nutarimo projektas dėl Seimo pasileidimo. Taigi, mūsų studijoje liberalų sąjūdžio frakcijos Seime seniūnas Eugenijus Gentvilas. Sveiki, ponė Gentvilai. Sveiki. Ar galite mūsų žiūrovams paaiškinti, kas čia vyksta? Ne, aš turėčiau aiškinti, ar ne? Bet jūs kaip Seimo senbuvis, žmonės nesupranta, kas čia vyksta. Pasakykite, kas tai yra? Aš nežinau, aš iš dalies esu per ilgą biografiją ir politologu tapęs, ar ne? Tai man atrodo, kad Tėvynės sąjunga turi kažkokių problemų. Ir tas problemas nutarė išspręsti įveldama visą Lietuvą į pirmalaikius Seimo rinkimus. Kitas klausimas, kokios tai problemos? Ar suvokimas, kad jeigu lauks kito rudens su vis labiau buksuojančia vyriausybė, bus dar blogiau, tai geriau tada rengti rinkimus šiemet ir tikėtis dar bent kažką išlošti. Galbūt yra kokie nors užslėpti dalykai, kurių nežino niekas, bet žino valstybės vadovai, įskaitant Šimonytę ar Gabrielių čia apie užsienio politiką, kas gali išlysti ir susprogdinti viską. Tai geriau dabar inicijuojame. Aš atsiprašau, tikrai nespekuliuosiu, galėčiau pavyzdžių pateikti, bet eterį aš nenoriu gąsdinti žmonių ir čia kalba ne apie karą, speidliojimai mano, o apie tai, kad gali būti kažkas dar baisiau, negu čečių skandalas ir čečių skandalas tampa pretekstu. Pasileidžiam. Kažkoks susijęs skandalas su vyriausybės kitais nariais, tarkim, jūs tą norite pasakyti? Ne, gal su netinkamu Lietuvos atstovavimu Lietuvai. Aš nenoriu spekuliuoti, kiekvienas turime fantazijos, nu, kaip lengviausiai čia vienas sako, o Bartoševičius prabils, nu, aš nenoriu taip supaprastinti. Tai neatmestime ir tokios galimybės. Tai jūs sakote, konservatoriai yra nenuoširdų šitoje situacijoje, sakydami, kad žinoma, kad jie nenuoširdų su koalicijos partneriais, su savo partijos nariam, kuriam tai buvo staigmena, ir su Lietuvos visuomenė. Ir tai aš nenoriu, kaip aš juokiuosi, aš neturiu draugų, tai man ir nereikia nuoširdumo. Kiekvienas galime išskaityti, bet svarbiausia, neįvelkime Lietuvos į kažkokias komplikuotas situacijas. NATO summitas sako, viskas, mes jam pasiruošę, viską. Atvyksta ambasadorius, kalbi su ambasadorium, jūs turite vidaus politikos krizę. Taip, taip vertina užsieniečiai ir čia nereikia maivytis Lietuvai kaip valstybei, tai tikrai neprideda kažkokių balų. Todėl kolegos, kurie inicijuoja šitą parlamentinę krizę, aš taip sakyčiau, turi pagalvoti ir apie savo atsakomybę. Bet kitas dalykas, taip, kalbėsime ir apie atsakomybę, bet kitas dalykas, kiek nuoširdus yra tikėjimas, kad jis pavyks, nes ką mes girdime, tai koalicijos partneriai buvo nustebę ir iš viešo pasisakymo Gabrielius Landsbergis sužinojo apie siūlymą, tai vadinasi, turbūt nebalsuos arba dalinai tikrai nepalaikys, na jūs akivaizdžiai esate prieš ir kaip suprantu liberalų sąjūdis yra prieš, opozicija vėlgi nepuola palaikyti, o tam reikia 84 balsų. Tai tada vadinasi, nėra net netikima tuo, kad bus pritarta. Na, nebereikalo ir nuskambėjo iš konservatorių lūpų pilėnai. Atsiprašau, kitoje televizijos laidoje aš pasakiau, kaip tie pilėnai bus pasiekiami. Tai yra apdergs visus. Ir prasidėjo tas dirdimas. Aš jau girdėjęs buvau, kad konservatorių ten parlamentinės išmokos tikrinamos ir šantažuojami patys konservatoriai. Paskui nutarė totaliai. Visi buvę savivaldybių tarybų nariai yra neskaidrumo zonoje, na, įskaitant mane. Taip, Gabrielis Landsbergis sakė, 52 Seimo nariai, dabartiniai yra buvę. Aš esu buvęs savivaldybės tarybos narys, bet aš nesu gavęs tų kanceliarinių išmokų, nes jos nebuvo mokamos. Aš buvau savivaldybės tarybos narys praėjusiame tūkstantmetyje ir šiek tiek po to jau šiame tūkstantmetyje. Tai man kitas pasakymas naudojo transportui lėšas karantino metu. Bet Seimas organizavo posėdžius tiek vadovavimas Pranckiečio anoj kadencijoje, tiek Šmilytės vadovavimas šitoj kadencijoje. Aš privalau atvykti darbą. Kitas klausimas, ar aš daugiau naudojau negu įprastai ar ne. Aš asmeniškai naudojau žymiai mažiau negu kitais ketvirčiais. Todėl aš nesileisiu, kad Lietuvoje įsigalėtų Landsbergio padiktuotas kolektyvinės atsakomybės principas. Kad kalti visi, įskaitant tave.
gerbiamas Gabrieliau, tu turėsi mane asmeniškai individualiai apkaltinti arba asmeniškai individualiai atsiprašyti. Aš nesu spermatozoidas šitoje krūvoje, kur tu nori visus sulyginti su visais. Kiekvienas Seimo narys turėtų pakovoti už save ir neleisti Lietuvoje atsirasti tokiem totalitarizmo, nekaltumo prezumpcijos principų pažeidimo dalykam. Jūs vakar išplatinote laišką Gabrieliui Landsbergiui, kur lygiai tą patį kalbate ir taip pat jame sakote, kad jūs nežinote, ar yra koalicija. Ar ji yra? Dvasiškai ne, aš tą galiu spėti. Formaliai ji yra, manau, kad kada nors bandys kalbėti ir su koalicija plačiau, nes praėjusį šeštadienį buvo partijų vadovų pasitarimas. Aš gerai informuotas esu apie to pasitarimo turinį, bet man aš jame nedalyvau. Dalyvavo Šimonytė ir trijų koalicijos partnerių partijų vadovai. Tai... Kai Gabrielius vakar pabandė sukviesti visas Seimo frakcijas pasitarti dėl pirmalaikių rinkimų. Ėmėsi lyderystės, o ką rodė iki tol per 2,5 metų, ne vieno inicijuoto pasitarimo Gabrieliaus dėka. Net ir kai baltarusiškų trašų skandalas įvyko, tai Čmilytė su Šimonyte inicijavo tokį neformalų pasitarimą, o Gabrielius buvo tas, kuriam teko dėti atsistatydinimo pareiškimą, kuris nebuvo patenkintas. Tai neparodęs lyderystės, taiga iššoka į pievas, pasileidžia plaukus ir sako, pasileiskime visas Seimas ir susirinkite pas mane. Tai nemanau, kad demonstravo lyderio savybės. Man gaila, tikrai jaunoji karta, ir dėja elgiasi taip neatsakingai. Žinome, kad ir senoji karta Vytautas Landsbergis nepritarė šitiem sprendimam, kuriuos ėmėsi diktuoti Gabrielius Landsbergis. Bet kitas dalykas, kad koalicija braškėjo, na, kaip sakote, dvasiškai nebe pirmą savaitę ir net nebe pirmą mėnesį, tiesą sakant, na, sprendimai bendri koalicijos sunkiai skynėsi kelią Seime, ane? Kad galbūt tai dar viena iš priežasčių taip išeiti iš situacijos, jeigu galima sakyti. Ne, suprastit, aš suprantu, kad žiniasklaida ir visuomenė sako, susipyko, sukibirkščiavo, aš ir pats esu pasakęs, kibirkščiuojame koalicijoje, bet tai yra visiškai natūralu, ypač kai tu turi nedidelę persvarą, kai yra vienas stambus koalicijos dėmuo konservatoriai, dvi smulkesnės partijos, tai yra visiškai natūralu ir lengva nebuvo, bet kai apkaltina mane, kitus, prilygina tiem, kurie gal tikrai grobstė, atleiskite, dvasiškai aš turėčiau daryti tam tikrą pertrauką, na, nuryti nuoskaudos gumulą. Ta pertrauka aš darau iki birželio pirmos ir žiūrėsiu, ar Gabrielius mane apkaltina, ar manęs atsiprašo. Šito dalyko aš taip nepaliksiu. O kas bus, jeigu jis nieko nepadarys iki birželio pirmos? Gal kaip juokiuosi birželio pirmą ir paklaustite manęs. Bet, pirmiau, bet jūs pats nesugalvojęs esate, ką dar darysite. Aš neprivalau niekam aiškintis. Kai prie manęs pasilenkė vakar Gabrielius salėje ir klausė, o tu galėtum savo čekiukus iš Europos parlamento laikų parodyti? Man tai skamba kagabistiškai. Europos parlamento taisyklės numato čekių laikymą ir saugojimą 5 metus. Aš laikiau čekius 10 metų. Žmona sako, tu gali pagaliau sutvarkyti tą. Praėjo 14 metų, prieina Gabrielius, o tu gali pagrįsti savo čekiukus? Tai mano klausimas tada šiuo metu konservatoriams, skaidriesiam, trim, Kubiliui, Mažyliui ir Juknevičiniai. Jie šiuo metu dirba Europos parlamente. Jie gali parodyti visuomeniai čekiukus? Norėčiau, kad parodytų, aš tikiu jų padarumu. Bet aš nebetikiu padarumu to žmogaus, kuris ateina po 14 metų ir sako, Eugenijau, o tu turi čekiukus? Aš juos turėjau, skirtingai nuo Gabrieliaus, kuris prisipažino, kad neturėjo. Tai gerai, čia koalicija, bet man vis dar rūpi Lietuva. Tai kalbant apie Lietuvą ir, kaip sakote, po vidaus politikos krizę prieš pat NATO summitą, tai premjerė pasakė, kad jinai, jeigu Seimas nepasileis, o panašu, kaip mes aptarėme, kad jis nepasileis, premjerė po NATO summito vadinamojo atsistatydins, ne? Nes į šį Seimą, kaip jis sako, tiesiog necitate, pasitikrinti tikrai neis. Aš nesu tikras, ar šitas Seimas nepasileis. Aš tam prieštarausiu, bet kaip buvo 92 metais, ach, Seimas... Šliaužiančio komunistų perversmo akivaizdoje, aš cituoju anuo laikotarpio frazes, komunistinis šliaužiantis perversmas, reikia paleisti Seimą, Seimas nesutinka. Išvedama Seimo valdančioji dauguma iš Seimo posėdžių salės, posėdžiauja atskirai, formalų Seimo posėdžiai nevyksta. Po 3 savaičių visiško tokio
išsijungimo, grįžta valdančioji dauguma su vienu projektu balsuoti dėl pirmalaikių Seimo rinkimų. Nu ir eikit velniop ir pabalsavo visi, įskaitant ir mane. Taip ir vėl gali būti? Jeigu nori padaryti Pilėnus Gabrielius, jis turi tokią galimybę. Bet ar čia yra Lietuvos interesas? Štai apie ką aš kalbu. Jūs dabar kalbate, yra koalicija, nėra kokie dvasiniai ryšiai. O man įdomu, ką imsis šitas jaunas, perspektyvus, bet besikompromituojantis politikas. Elgsis taip, kaip prieš 30 metų. Jeigu taip elgsis, pirmalaikiai Seimo rinkimai įvyks. Visi sakys, aš nenoriu sėdėti mėšlo krūvoje, kur žmonės galvoja, kodėl jūs ten sėdite. O dar žiūrėk, ir parlamentinės išmokas jums ir taip toliau. Seimas bus kompromituojamas, apdergtas. Ir jis jau dabar... yra kompromituojamas. Taip, ir apdergtas. Ir kas jį kompromituoja? Valdančiosios daugumos didžiosios partijos lyderis. Eina ir visiems sako, 52 buvo tarybos nariai, 138 Seimo nariai naudojo benziną. Bet jūs sakot, besikompromituojantis lyderis, bet kitą vertus jis gali išėti laimėtoju, nes kaip politologai irgi sako, kad... Man nerūpi, man net nerūpi, ar aš būsiu ten, ar nebūsiu. Bet jums vienam gal tik nerūpi, yra daugybė Seimo narių, kuriems rūpi. O man rūpi, kas liks iš Lietuvos, iš tų... griuvėsių, rūks dūmai, ar na, kils tai Seima, nauja žinot, Lietuva. Kas vyksta Seime, Lietuva daug kartų matė ir pasitikėjimas Seimu yra ir taip labai žemas. Tai taip. Turbūt taip, šis skandalas dar labiau pablogins Seimo įvaizdį visuomenėje, tai gali būti, jeigu vyks pirmalaikiai rinkimai, jie bus labai neaktyvus, bet vėlgi tada tai konservatoriams yra pergalė. Na, jūs skaičiuojate tokius, kam čia naudingiau, tai yra prasminga. Bet gal tai yra išskaičiuotas dalykas, galbūt, aš noriu tą pasakyti. Aš tikiu. Sprendžia savo problemas, nelabai galvodami, kaip atrodys Lietuva, kaip Bachmutas, kaip Pilėnai ar kaip klestintis kraštas su stabiliu ėjimu į priekį. Tai kiekvienas tegul atsako savo į klausimą. Bet tada jūs sakote taip, kad jūs pats esate prieš pirmalaikius rinkimus, bet neatmetate, kad situacija gali būti tokia, kad jie gali įvykti. Taip. Esu tą matęs. Vertinkime variantą, kad, na, tarkime, rytoj Petro Gražulio iniciatyva į darbotvarkį yra įdėtas nutarimo projektas jau dėl pirmalaikių rinkimų, na, greičiausiai jo nepalaikys Seimas, ne? Kokie tolesni scenarijai jūsų akimis? Tada konservatoriai rinks parašus, nes Seimo statutas neleidžia kasdien pateikinėti sprendimą paleisti Seimą. Pusę metų negali teikti atitinkamo sprendimo, bet yra tam tikros išimtis, teiks savo sprendimą, įtikinės saviščius. Pirmiausia, vienus meduoliu, pavyzdžiui, taigi nuo kitos kadencijos didėja Seimo narių alga, rytoj beje priimama valstybės tarnybos įstatymas, kur numatyta, kad Seimo narių alga paaugs daugiau negu 1,5 tūkstančio į rankas. Kai kam tai aktualu, kai kam pasakys, o kokias gėlės tu čia pirkai karantino metu, kai buvo draudžiama susitikinėti, tai čia jau meduolio ir botago principas. Na ir lygiai taip pat bando šantažuoti ir kompromituoti ir kitus Seimo narius. Ir aš nesileisiu būti minios nariu, prašysiu įrodyti konkrečius dalykus, kuriuos aš galiu pagrįsti, čia ne vieta teisintis nei kas. Bet aš nenoriu, kad Lietuvoje atsirastų šantažo politika, kolektyvinės atsakomybės ir nekaltumo prezumpcijos politika. Taip, tai mes aptarėme, kas gali vykti, jeigu įvyks, pasileis Seimas, bet jeigu jis nepasileis ir premjerė atsistatydins, tai mes ar jūs būsite koalicijoje su konservatoriais toliau? Mes labai aiškiai vakar pasakėme, mes pasirengę prisimti atsakomybę atitinkamai, proporcingai pagal savo pajėgas, esame 13 asmenų frakcija ir dalyvauti valstybės valdyme, nepaisant to, ar būsime koalicijoje su konservatoriais ar ne. Jeigu konservatoriai save eliminuoja su šitokiu elgesiu iš tos politinės bendruomenės, galbūt atsiras kita, mums nelabai miela politinė bendruomenė, bet atsakomybės dalykai turėtų vesti į tai, kad negalime čia visi išsilakstyti ir sekti kolegų didesnių pavyzdžių. Taip, tai aš suprantu, kad jūs su bet kuo galėtume ateiti į valdančią daugumą. Gal ne su bet kuo, taip neapibendrinkit, bet jeigu ten nebūtų konservatorių, tai nereiškia, kad liberalai nedalyvaus. Bet jeigu būtų konservatoriai, ar eitumėte? Sunku, bet gal išsilaižysime dvasinius santykius. Tik aš noriu priminti, 16 metai įvyko Seimo rinkimai. Gabrielius Landsbergis nukeliauja pas Ramūną Karbauskį ir pasiūlo koaliciją sudaryti. Karbauskis spyriojasi. Gabrielius pasako, bet mes ateiname su liberalais. Teko reaguoti, kad atleiskite, mes neprašėme advokatauti, mes patys spręsime. Mes nesame konservatorių priedėlis ir dvasiškai, emociškai aš kerpu bambagyslę tarp liberalų ir konservatorių jau seniai.
Mes nesame šuniukas už ilgametis partneris. Esate. Mes nesame šuniukas už pavadėlio, kurį Landsbergis gali tampyti. Prie stulpo sustoti, pas Karbauskį nueiti ir taip toliau, arba būti prie kojos. Ne, mes esame savarankiška partija ir tą savarankiškumą esame įrodę daug kartų. Tai aš emociškai aš nesu linkęs būti tokioje vietoje kaip šuniukas už pavadėlio. Tai galima, iki galo vis tiek neaišku, tai jūs būtumėt konservatoriais koalicijoje ar ne? Mes būtumėme koalicijoje, jeigu kokia nors koalicija formuotųsi. Konservatorių pavyzdžiui, nes yra daugiausiai mandatų. Pavyzdžiui, taip, gali taip būti. Aš primenu, kad daugiausiai mandatų gavusi partija 2000 metų Seimo rinkimuose buvo socialdemokratinė Algirdo Brazausko koalicija. Turėjo 51 Seimo narį, dabar konservatoriai turi 50 ir liko opozicijoje. Labai daug nuo pačių konservatorių priklauso. Ar jie norės toliau imtis atsakomybės už Lietuvos reikalus po Šimonytės vyriausybės atsistatydinimo, ar pasakys ačiū, adijos. Dar kitas scenarius yra, kad Gabrielius Landsbergis tiesą sakant net neslepia, kad balsavimą dėl pirmalaikių rinkimų jis traktuoja kaip pasitikėjimą juo balsavimą ir jis žiūrės, kaip jo frakcija balsuos ir analitikai vėlgi neatmeta galimybės, kad nepavykus balsavimą Gabrielis Landsbergis gali atsistatydinti pats iš partijos pirmininkų. Mane menkai jaudina kitų partijų pirmininkų rotacijos, pasikeitimai, intrigos. Bet gal tai keistų ir koalicijos, tarkime, tada galbūt keistų, bet visa tai įvyktų turbūt po to, kai jau būtų paleista dūmų uždanga arba padegtas pilėnų pilies kampas. Ir man tai labai neramu. O kas ten pirmininkas, atleiskit, man rūpi mano partija, o ne kažkokios kitos, kad ir labai didelės ir šiandien labai artimos. Konservatoriai tikrai atrastų solidžių žmonių į partijos pirmininko postą. Ir tame problemos nematote. Kaip tada jūs prognozuojate, kas vyks Lietuvos politikoje artimiausias mėnesis? Chaosas, aš to labiausiai bijau. Tai jis jau vyksta, panašu. Jis jau vyksta ir jis gali būti didinamas siekiant savo kažkokių partinių interesų. Štai, kas man yra nepateisinama. Lietuvoje galima daug dalykų sustiguoti. Ta pati mūsų vyriausybė, klibėdama, klibinkščiuodama, pasipykdama, prieina iki milžiniško projekto. 37 įstatymų paketas valstybės tarnybos pertvarka, reforma. Rytoj balsuojame. Tikiu, kad priimsime tą reformą, nors tai yra sunku. Mes galime dirbti. Bet kodėl kaišyti pagalius į ratus, kaišyti koją pro šalį einantiem kolegom, arba apspjaudyti, arba apdrapstyti, ir po to sakyti, kodėl jūs šitaip suabėjojate koaliciją, ponas Gentvilai? Aš sulaukiau klausimų iš koalicijos partnerių, kodėl tu taip abejoji koaliciją? O kodėl man spjaudo ant galvos ir pila kiaulvedrį purvo? Bet jūs sakote klibinkščiuodama, bet gali nuveikti, valstybės tarnybos įstatymas yra tik vienas iš svarbių įstatymų, yra ta pati mokesčių reforma, taip. Kuriai palaikymo nėra. Daliai reformos būtų. Bet premjerė labai aiškiai pasakė, kad ji nori visko arba nieko. Gintarė Skaistė vakar su manim pasikalbėjo, šiandien aš matau jos kitokį pranešimą, nebėra arba viskas arba nieko. Gal ateina prablaivėjimas, įskaitant ir mūsų liberalų dėka, kad o gal padarome pirmiausia tai, kas yra reikalinga europiniam RRF vadinamom lėšom, kurių bendra apimtis apie pusę milijardo, virš pusės milijardo atlaisvinti. Kol kai kurių dalykų nepadarysime, tol į Lietuvos ekonomiką neįsilies pusę milijardo, pradžioje 26 milijonai, po to berods 560 milijonų galiu apsirikti dėl sumos. Tai gal tuos dalykus padarykime, nenuskriauskime Lietuvos, panaudokime. Bet tam reikia nekilnojamo turto mokestį priimti, kiek aš žinau. Tvarkoj, mes pasirengę. Mes esame pasakę seniai Gintarei Skaistei ir premjerai, kad mes pasirengę. Mes nepasirengę kai kurių dalykų, tada yra nuskambėję arba viskas, arba nieko. Šiandien jau ačiū Gintarei Skaistei, skamba taip, bent tuos dalykus, kuriuos siūlė liberalai pradžioje. Tai kaip jūs kaip politikos senbuvis dabar siūlytumėte išeiti iš tos situacijos? Be vat įsiskaudinimo didžiulio, jūs pats esat labai įsiskaudinimo. Būtų atsiprašyti tiem, kurie visą tai pradėjo purvo pilimo kampaniją, atsiprašyti ir pasakyti viskas. Daugiau taip nejokausime. Kitas dalykas, labai racionaliai sėsti, bet turi sodinti moraliniai autoritetai, o ne tie, kurie niekada nebandė su kuo nors kalbėti, arba kalbėdavo tik iš viršaus
ne apie ūdį kalbant. Kas yra moraliniai autoritetai? Nežinau. Tai gali būti nebūtinai Seimo nariai, tai gali būti ir visuomenės moraliniai autoritetai. Gaila, Valdas Adamkus, na, tikrai ne toje dispozicijoje, kad galėtų sėsti ir sukviesti. Bet aš netmetu ir iš Seimo narių. Mes turime vidinių jėgų, tik nustokit spjaudytis. Kai spjaudo, aš nekalbu. Bet yra protingų žmonių visose frakcijose, kuriem rūpi ne vien tik savos partijėlės interesiukas. Nes, na, kai premjerė sako, kad čia Seimo problema, nes Seime yra 52 buvę tarybų nariai ir čia be reikalo nori jiems primesti vyriausybei. Kad pasakyta tai yra... dar daugiau, prezidentas turi čia pateikti, visa politinė sistema susikompromitavusi, sugriuvusi. Baikime su tom frazėm apie kolektyvinę atsakomybę, tai ir Ingridai tą patį norėčiau palinkėti. Neįsiu į šitą Seimą, iš kurio gavau įgaliojimus. Įgaliojimus gavau, bet... Gražinti į šitą Seimą neįsiu, nes ten sėdi buvo 52 buvę tarybų nariai, įskaitant Eugenijų Gentvilą. Ingrida, mūdvėjų santykiai labai neblogi, dalykiški, žmogiškai šilti ir aš irgi nenorėčiau girdėti iš kolegės tokių frazių. Šiandien jį premjerė, rytoj mes būsim tiesiog elementarus Seimo nariai arba Lietuvos piliečiai. Dėkuoju jums. Dėkuoju žiūrovams tiems, kurie nespėjote pamatyti visos laidos, ją visuomet rasti naujienų portale Delfi. O šiandien kalbėjome su politikos senbuviu, liberalų sąjūdžio frakcijos seniūnu Seime, Eugenijumi Gentvilu. Viso geriausio.